Jonas Radvanas, Radviliada, trečia dalis. Tarp ariergardo karių Radvila pasirenka vietą. Karo veiksmams jis iš čia vadovauja ir savo ramybę drumščia mintim įvairiom, nors paties kovų patyrimas padeda, remia klotis palanki ir patsai visa galis. Žirgas trakėnų veislės kunigaikštį ant nugaros neša, piešinas žaslams karštai ir aukso brizgila kramto. Joja, o karo sėkmė didžiulė aplinkui lakioja. Karvedžio šalmas galvos pošmena, žaižaravo ir ryškiai saulės skaiščios spinduliuos atsigręžęs į dangų žioravo. Puošnų jo skydą ilga praeities nutikimų grandinė auksino, jį puošdama marginiais geltono metalo. Šitam skydė Lietuvos praeitis ir garbingos senolių pergalės meno laikus, kai platelių krantas melėtas sykį Libono laivai atkeliavo per Baltijos jūrą, laiminant dievų žemes, lygi tol nežinotas priplaukė. Mena Libono vargus ir ant žemės ir jūroj, kol kojos atvedė jį prie krantų, pasišiaušusių giriam aukštosiam. Mena, kaip kėlės krantan iš Italijos vyrų rinktinį, elnius taurus ir žiaurus stumbrus ant žemės įvertė, kaip puikiose žiotyse žydravilnės dubysos pastatė naująją Romą kariai, tą senosios viltingą paguodą. Vienas po kito štai čia atsiranda garbingi karaliai, garsus valdovų protu ir kautynių trimitais įžymus. 12 smailių skaiščių ant galvos lietuvių karalis Mindaugas nustelbė juos, nes tik vienas nešiojo vainiką Lacijaus. 2 strėlėmis į totorių valdovo liepimą duoklę mokėti narsus karžygys Erdvilas atsakė. Veikiai atėjo eilė sužalotiems totorių žygūnams. Žiauro atsakymą šį balaklajus totorių valdovas gavo iš skirmanto, tad pasikėlė kautynėms kariaunus ir kaidanovo raistai nuo kraujo pralieto paplūdo. Aršus Vytenio kariai pralaimėję Lešekui mūšį, pergalę šves ir išklos kitose kautynėse lenkus. Grobio teks kiekvienam, kas lietuvių kariuomeniai kovės, net ir kareiviai žaliam, po 20 lenkų belaisvių, giesmės ir šokiai skambės ir pagerbs nugalėtojai ledą, žmonės džiaugsmingai valio nepaliaujamai pergalės sveikins. Kalno viršūnė aure suskambėjo nuo vilko staugimo. Šarvų tvaskios geležies apdaryta, šį žvėrį sukūrė rankos sumanios, kurios panašumo į vilką suteikti geidė, pamenai gyvam, ir šisai, kad užstaugė, lyg staugtų 100 vilkų jo pilve. Čia miestas iškils pagarsėjęs, tarė žinys Lizdeika. Ir lemtingi žodžiai pagimdo Vilnių globėja tautų, ir kadaise stovėjusios lūšnos kėlusios juoka kitiems, į didingą sostinę virsta. Miestams didžiausiams dabar jis prilyksta dėl galios lietuvių. Štai Gedimino duktė Aldona, lietuvaitė gražiausia, žengia į tavo namus Kazimierai, pulkas jaunosios. Seniai garsus protu ir tvirčiausi lietuvių kareiviai, stumbro didžiuliam, rusvais šeriais pasišiaušusiom odom, Polocko lokių skrandom užsidengė pečius, atlydėjo kraitį, lenkaičių būrius į nelaisvę patekusios, dar ties laisvus, šie tankių pulkų neskustom galvom po kepuriam žengė laimingi drauge, ir grandinės nespaudė jiems rankų. Santoka ši dvi tautas vienodom valdysimas teisėm. Bendro likimo plėnų sukabina nuo šiol, kuo tvirčiausiai. Amžina taika, kurios visa širdimi taip norėjo. Dievas vedybos atneš į lietuvių ir lenkų valstybę. Teremenų Lietuva ir šlovė nemari jos karalių.
vardas didžių Lietuvos kunigaikščių per amžius teidi. Garbė te reiškia bendrai tam pačiam valdovui dvi tautos, mušasi mūšios bendrai ir šlovėjų dangaus te pasiekia. Štai Gedimino kariai ugnimi ir kardu naikina Brandenburgo laukus, net padangė aptemsta nuo dūmų. Štai jis ir prūsus aršius ir totorių ordas sutramdo, išbrukajas nuožmioje kovoje nugalėjęs už Donu. Tuoj Lietuvos lygumom paleista žiūra širdžių kryžiuočių vėtra šuorais keliaus. Tai magistras Dusmeris veda prūsų galybę ir du karalius. Bohemijos Joną, Liudviką Vengrų. Kartu su karaliais į Lietuvą traukia danai, moravai, galvom auksą plaukiam britanai ir galai. Tai lietuvis visomis jėgomis Germanija puola, Reinas Triragis kartu su kitais prieš Lietuvą eina, nors ir negali ginklu ar gudrybę palaužti kryžeivių, Algirdą su Kestučiu, bet įveikia alkiu. Jie palieka plačią dykynę tenai, kur kryžiuočiai keliavo, o patys prūsų žemės ir pilis Livonijui dūmais paleidžia. Tartum širšės pikti į namus perkeliavo kryžiuočiai ir apraudojo savų čia patyrusių krūviną pirti žūtį. Beprotis tave šį nelaimį ištiko magistrą, kitą kart leido atgal Maskvos kunigaikščio žygūną Algirdas davęs namo liepsnuojantį deglą parnešti. Paskui žygūną per nakt prie Maskvos atsiradęs, maskvietį privertė klauptis ir dar jį pamokė. Kas rytą ginkluojas, liaukis grasinti ir čia į tvirtovę įsmigė jėtį. Veikė jo gailą draugę su laisvės augintiniais lenkais ir su lietuvių pulkais prieš kryžiuočių kariuomenę stoja. Iečių liūtis ir strėlių pilaga germanus paskandina. Veikė kryžiuočių kariai, kas iš mūšio pabėga, kas galą gauna kautynių lauke nuo galingos rankos sarmatų. Grunvaldas plūsta kraujais ir magistra mirtis čia ištinka. Grunvaldas smėlį jisai atidavė viešpačiui sielą. Štai ta Merlano pulkus, nesuskaitomus Vytautas puola, stoti prieš šlovę drąsos niekada kunigaikštis netrūko. Štai ilgai leistalai nepabaigiamo pokylio lūšta Lutsko pilį, kur draugė imperatorius, trys nematytai orus karaliai, Maskvos kunigaikštis, abudu magistrai, šitaip kunigaikščių kitų su palydais gausiai susirinko. Vytautas sveikina šis suėjimas. Erdvės sutartiniam aidė, negali pulkai puikiais reginiais pasisotinti akys. Žemė nuo kraujo skaistaus sumedžiotų žvėrių raudonuoja ir iš daugybės kraštų svečio šalika žingsnis sutiksi. Ši čia apvaizdos ranka pamokino karingąją Olgą, kaip ji paimti galės su trejetu žvirblių tvirtovę ir Svetoslavą, kaip jam išguldyti Achajų kariauną. Tik va, gyvybės patsai nuo lietuvio, kurio to neteko. Galvą nukirtęs, iš jos pasidirbino taurę prabangę, priešas įrašęs, gavai ieškodamas svetimo galą. Štai pagalių ir šakų lik viršaus Zavihosta primetė, gaidį lietuvių kariai ant tvirtovės raudoną užtupdo. Štai užsitvenkus Maskvos kunigaikščio kareivių lavonai srūva vos vos krapivna. Didikus ir vadus surakintus vedas namo su triumfu nugalėtojai mūšį prie oršos. Tarsi aušrinė dangui prieš tą valandą ryto, kai saulės rato ugninio šviesa akiratį ryškiai nušviečia, puošia viršūnės kalnų spinduliais tarsi krokai geltonais. Žemės visus plyšelius padabina spindėjimus savo, tokiu šlovingu skidu Radvila prisidengia per mūšį. Vaisiais nuo rūpesčių jau ir tave, kunigaikšti, gaivino, miegas saldus, ir nakties ramybei leidai apimti po debesuotų dangum.
tuo visatos dangalu, kūna nors ir trimitų garsai vis nutraukdavo miegą negilų, kai pasirodė sapne iš Elisijo sodų nužengus taukės tutaičio vėlė, be kūnio Vytauto šmėkla. Buvo jis toks kaip tada, kai po pergalės Grunvaldo mūšį grobio paėmęs gražaus iš kryžiuočių į Lietuvą grįžo. Tokiu žodžiu nelauktai į Radvilą kreipęs pamėnas. Mano tautiečių dalė negarbinga Elisijos sodos sukrėtė, o Lietuvos nelaimės mane sugraudino. Šitai numanėm anksčiau, bet kad vėjais žygį nuėtų, to nežinojau, kada bėdomis už bėdas atmokėjau. Lėmė jos mano žmonėms nepriepiamą amžiną valdžią. Aš Lietuvos pražūties, jos gruvėsiu akivaizdai, šito godžiuosi, laukiau, kad štai karaliaus dar, keičiantis metams, mano tauta visose kraštuose nuo Baltijos jūros iki juodosios krantų ir toliausių Volgos pakrančių. Jai priklausys amžinai didžiulė valdžia ir valstybė ir lik žvaigždynų aukštų į lietuvių dar vardai išaukštins. Na, o dabar nešlovės senovinės aidas atėjo ligi manęs pasvėlės. O žinia, kad jau priešas užpuola mano valstybę, dažnai ir kad ainis įkurdintas mano prie Mitridato kalvos ir juodosios jūros pakrantės, įveiktas klauso Maskvos per silpnos Lietuvos jodinėti. Argi dėl to kažkada mes žaizdas kariaudami kentėm? Argi dėl to piliečius grobiu, o tėvynę savosom pergalėm gražino mes nelaimingi jūsų senoliai? Ak, neprilykstantys mums ištižusio kraujo vaikaičiai, tik jau visai ne dėl to užsimoja Narimanto tvirtas raitelis kardu, kad jūs menkesni nenorėtumėt karo. Ar atidėjo kada už tuščius grasinimus keršta Algirdas? Ar šitauta su jumis nekariavo tiek metų? Argi nesiruošė jums tiek pirčių kruviniausių be keršto? Ne, ne tokia viryje kaimynų valstybės ir priešus triškino. O garsumų lyg aukščiausių žvaigždynų iškilo. Narsios krūtinės, o ne kazematai, kuorai ir sienos, toji galybė, kurią mes išgriovėm stipriausias tvirtovės. Kita kart dėl kelerių marškinių ir kirvių užpuoliau Maskvą baisingų karų, nes manęs niekada nesutrukdė karą pradėti jokia begėdė žavitinginystė. Šlykščiai lietuvių miestus užvaldo ir juos apgyvena priešai, tik jau nei šlovė nebeuždega jūsų, nei gėda. Tu jai viltie Lietuvos atsidavusi mūsų valstybės saulė, kuri ir bėdas, ir pašlyjusius reikalus greitai vėl pataisai, ir kuri visomis jėgomis pragaištingo amžiaus paveikslo mainai. Tu saviškiam padėk ir iškirsdink mūšį bailius maskviečius, nes tik vienas gali nugalėti. Taip aš galvoju ir dėl to, jei neapfilenuojau, tą laukiu. Saulė rytoj pamatys laukose maskviškių lavonus, o kai man kaulams tada bus saldu ir lengvai ilsėtis. Kai prie manosios garbės ir šlovingos jūsų senolių dvasios ir pergalių dar prisidės ir jūsų narsumas. Štai kas svarbu, nugalėk ir tada nepažįstantis kapo gandas tave po mirties per ilgus šimtmečius garsins. Ženk, kur žindyvė drąsa tau rodo, ir vykdyk, ką dirbti liepė jį garbiai tėvų ir lietuvių istorijos labui. Šitokiais žodžiais karan kunigaikštį Vytautas kėlė. Karvedžių gilus miega išsilaksto, jis kelias ir ankstų rytmetį tokia malda išvaigždėta dangų prabyla.
Tu jai, kurs įsakai padangėmis metai po metų, leistis dienos ir nakties šviesuliams ir pareikšdamas savo valią galvos mojimus spinduliuojančius ženklus paleidi. Gentį vienišių valdai ir rikiuoji žmogaus darbus ir okeano gelmes ir nurimusių amžiams buveinę. Būk palaimingas saviems palankus, išklausyk mano viešą maldą, tačiau ne todėl, kad to esam verti, o kad mylimus. Palaikyk ir suteik spindulingo Olimpo pagalbą, mano karius ir mane panorėk nuo pavojų apginti.